sveikinimai žaidėjom. Tikrai šiandien nuo pat pirmų minučių neblogai atrodėm, ypač polime. Ir net pirmoj pusėje tikrai galim pagirti gynybą, jeigu išskyrus ten tų 15 polime atkovotų kamuolių iš Lietkabelio pusės, būtų ta gynyba visai nebloga. Antroj pusėje taip, pradėjom įsivėlėm į tas taškų lenktynės, kur mes neturėtumėm to daryti, turėdami tokią persvarą ir ta intriga gale grįžo, bet smagu, kad užbaigėm gerą natą ir džiaugiamės pergalę, aišku. Rungtynių pradžio varžovai bandė žaisti per priekinės linijos, savo žadėjus buvote tam pasiruošę? Na, žinot, tai natūralu, kad mes turim tikrą vieną vidurio polėją, Petrukonį, ir jie turi du didelius stiprius žmonės baudos aikšteliai, tai kaip ir žinojom, ką jie bandys daryti. Mes ir kitose, prieš tai buvusiose rungtynėse, prieš juos bandėm tą patį daryti, tik nepavyko. Šį kartą geriau susitvarkė, didžiausiai sveikinimai žaidėjom, ne tik didelėm, bet gynėjom, kurie padėjo ten, kur reikėjo. Tai smagu, kad tikrai sutvarkėm tos priekinę liniją. Ar Luko aukštikalnio debiutas pavyko? Neblogai, tikrai Lukas įnešė energijos. Tokia ta situacija mums, kad vat Lukui pasijungus tik tai savaitės pabaigoje mes galėjom išsigydę kelias traumas irgi pabandyti 5-5, nebuvom žaidę ilgą laiką, tai mums labai svarbu rotacijai buvo Lukas ir tikrai užsirekomendavo, gera energija gynyboje, pasinaudojo savo šansais, ką turėjo laisvas šaunuolis. Kiek tose bendose pasirodžiusiuose informacijos apie Geitsą yra tiesiog? Kai mes jau pasirašysim žaidėti, aš manau, kad iš klubo svetainės sužinosit, o dabar komentuoti, ko dar nėra, aš tai nenorėčiau. Ar kuo šios rungtynės su Lietkabeliu buvo galbūt kitokios, nei kad prieš tai vykęs susitikimai? Manau, kad mes šiek tiek primetėm savo žaidimą. Mes primetėm. Mes tiek taurės, Karaliaus Mindaugo tauriai, nelabai galėjom primest žaidimo dėl skirtingų priežasčių ir taip toliau. Šiandien tikrai gerai dalinomės kamuoliu. Po dviejų kėlinių fantastiniai skaičiai, kas liečia rezultatyvių perdavimų ir klaidų grafą, tai tikrai antroj pusėje jau šiek tiek prie didelio skirtumo pradėjom daugiau individualiau žaisti. Tai tas mums šiek tiek iššokoja, bet sakau, išlaikyti koncentraciją 40 minučių yra sunku, plus pažiūrėjusi tą rezultatą. Aišku, turim stengtis tą daryti, laikyti tą koncentraciją ir gal šiek tiek mano klaida, kad ketvirtam kėliniai šiek tiek mažiau sumažinau rotaciją žaidėjų ir gal kai kurie pavargo. Tai čia vėlgi mums treneriam yra patiems galvos, reikia pasukti galvas, kur mes pirmiausia ką blogai padarėm. Congrats to Vienna to win. Very disappointing game for us. If we received in first half 58 points, of course we cannot find a way to win that game. It's difficult to say something smart, but if team play like this in defense, you know, it's a mirror of coach and how we work on the practice.